Gera pergalė, smagu pradėti, aišku, pergalę ir sveikinimais ir galiams. Buvom pasilgę tos atmosferos, tokios atmosferos, žinom, turi būti ir gali irgi supranta, kad šitoje arenoje mes žaidžiam šį sezoną, liko mums dvi, maksimum keturios rungtynės, tai tikrai, tikrai tą supranta ir ateina čia tikrai išsitaško, tai palinkėsiu tą daryti toliau. O mes ką, mes kaip komanda turim viską įrodyti, šiandien gal buvo per daug tų tokių pigių taškų, per daug tų tokių nepadarytų pražangų teisingų, per daug išsimetė laisvų metimų, nepataikė, bet apibendrinus 74 taškai yra geras rezultatas mums ir aš manau dėl to, dėl gynybos didžiąją dalį žaidėjų mes šiandien sukontroliavom ir dėl to laimėm rungtynės, tai polime irgi gal mažiau įmetėm negu paprastai, bet iš kitos pusės, antroji rungtynių pusėje tikrai daug gerų metimų prametėm taip pat, kas neleido mums uždaryti rungtynių anksčiau, tai tiek. Trenerio, ar pirmasis kelinys gynybinė prasme buvo geriausias šį sezoną? Žinot, tas geriausias, negeriausias, gal energija buvo viena iš geresnių pradžioj rungtynio, kartais tu giniesi tikrai gerai ir varžovas įmeta tau labai sunku metimą. Tai kaip čia skaityti, gera gynyba ar bloga? Sakau, Jonava kai kurios gerus metimus irgi prametė. Tai čia sunku tą kartais apibūdinti, bet šiaip tikrai gerai žaidėjai įėjo. Žinom, kad negalim pradėti kluptelimų namuose. Žaidėjai atnešė gerą žinutę rungtynių pradžioj, bet Jonava yra tokia komanda, kuri, jeigu tik užuos, jie kabinsis ir tikrai nepasiduos. Ir čia yra play-offai, mes nieko lengvesnio nesitikėjom. Aš kaip treneris tokios pradžios visą laik biškį kažkiek prisibijau, nes tas anksčiau ir vėliau kažkiek nori, nenori, tas atsipalaidavimas bus, bet nepasakyčiau, kad jisai šiandien buvo iš mūsų žaidėjų. Tiesiog Jonava yra gera komanda. Mes kažkur vienu metu sustojom, kažkur per daug galvojom ir tiek. Kaip sekėsi Watsoną stabdyti? Kaip? Prastai. Turim geresnius sprendimus padaryti kaip treneriai ir žaidėjai, aišku, turi tą labiau asmeniškai pasimti. Tai darysim tas išvadas ir ruošimės sekančiam rungtynėm. Atrodo, kad McCallumas sugrįžta į formą. Kiek esat patenkintas jo progresu? Žinot, nenoriu kalbėti apie atskirą žaidėją. Šiam McCallumas patraukė kitas rungtynės, gal kitas, nes pusfinalių serija gali būti ilga. Tą patį Rubinį pasakiau, gal ir mums ir Benedeko reikės būk pasiruošęs, Tomo reikės būk pasiruošęs, niekada nežinai. Rungtynės bus, okei, dabar po 3 dienų, bet paskui bus kas antrą dieną, tai kiekvienas žaidėjas turi būti pasiruošęs ir čia nesvarbu, vieną dieną galbūt ne tavo rungtynės polime, bet galbūt tai tavo rungtynės dominuojant dėl atkovotų kamolių, nes šiandien mes tikrai atidavėm daug pigių antrų šansų. Ir tų mes dominuojančių žaidėjų kovojant dėl kamuolių mes tikrai turime. Ir gal kitą kartą aš nebūsiu polime dominuojantis, bet aš būsiu rungtynės keičiantis kamuolių kovotės ar rungtynės keičiantis tas stopų rinkėjas, gerų stopų rinkėjas. Tai nenoriu per daug išsiplėsti, kas polime įmėtė, kas neįmėtė. Kaip sekasi sugrįžti Jaime ir Benedekui? Jaime viskas gerai, ten buvo labai minimaliai išėjęs, o Benedekas jau 3 treniruotės darė su kontaktu, tai viskas tvarkoji, tik tai žiūrim, kada mes jį galėsim įmest, žiūrim situaciją ir bet kada tas gali įvykti. Šiandien jo neprireikė, bet tai nereiškia, kad mes jo Jonavoj nenaudosim, nes tai yra labai didelė patirtį turintis tokiose rungtynėse žaidėjas, jisai eilę kartų laimės čempionatą. Nereikia čia nuvertinti Vengrijos ar Lietuvos ar kažkoks, bet tai yra kovotojas, tai yra charakteris ir tų charakterių play-offuose mums žiauriai reikia ir dėl to tikrai nededam kažkur Benio į šoną. Kiek dar toli esat nuo savo galimybių ribos kaip komanda ir kiek ta komandos forma tenkina dabar dabartinį? Jo, šiandien rungtynės parodė, kad tikrai turim rezervų gerinti žaidimą ir tą privalom padaryti per šitas dienas, kombinuodami su teisingu polisiu, bet ir taip pat kažkokius pakeitimus padarydami. Rezervų yra daug, tas smagu, kad laimim rungtynės su daug rezervų. Ir tas, kaip pasakyt, tas džiugina.
Edvino Šeškus KMT pusfinalį buvo bene pagrindinis faktorius, tada jūs žudės. Šiandien, sakyčiau, taip gan neblogai buvo sukontroliuotas, bent jau kokius 2-3 kėlinius. Kiek jisai yra akcentas apskritai visai šiai serijai? Daug žaidėjų akcentuojam, daug žaidėjų gali baust, daug žaidėjų gali čia keisti rungtynės. Žinot, nenoriu dabar kažko šnekėti apie vieną ar apie kitą žaidėją, kad mes jį sustabdėm, nes serija dar tik prasideda. Gali visiškai tas žaidėjas kitose rungtynėse kitoks būt, tai kai baigsi serija, tada ir pakalbėsim, ką mes sustabdėm, ko nepavyko sustabdyti. Norisi palies dar Džordžios dedą, kuris tikriausiai dabar labai geros nuotaikos yra, bent jau šį savaitgalį po Olimpiakoso pergalės. Kiek yra tos graikiškos nuotaikos galbūt ryte? Jisai yra profesionalas, jisai dirba ryte ir ar ten dirba anksčiau vienoje ar kitoje komandoje, jis koncentruojasi šitos pusfinalius ir tiek žinių. O ketvirtą Eurolygos jisai serga už geriausios kokybės krepšinį. Tikrai pirštų nebadydamas būtent į Olimpiakosą. Jisai tikisi geriausio lygio rungtynių, kokybės ir kažkokių pamokų iš aukščiausio lygio komandų. Na, pradėt žaist prieš rytą jų aikštelį 16-0, tai aš manau, nuosprendis gali būti didelis, bet kaip parodė mačas, va, ko džiaugiuosi, labai nesidžiaugia, aišku, rungtynių pradžia, kad ką džiaugiuosi, tai kad mes grįžom į tas rungtynės ir jeigu matėt Edvino tą klaidą gynyboje, kai buvo 3 taškai ir mes galėjom tai grįžti iš vis sulygintą rezultatą, tai aš galvoju, kad tikrai imant atskirus žaidėjus, kurie šiandien sužaidė, tai galit paskaičiuoti, kiek iš mūsų tie žmonių, kurie realiai tokie lyderiai, kurie sezono metu, pavardžių nesakysim, kurie šiandien iš vis buvo tušti. Tai aš manau, žaidžiant su rytu, nu, reikia mums realiai beveik 5 tų žmonių, kurie sužaistų. Taip kad, nu, labai daug klaidų gal tas, žinot, ir truputį gal buvo ir jaudulio kažkokio, nes, nu, iš vis nedarim tą, ką susitarę, labai daug klaidų gynyboje ir antra pusė tokia jau buvo kažkur padėjom skaityti kažką, bet sakau, galiu pasidžiaugti, kad mes grįžom į rungtynės, kad nepasidarė, kad nebuvo rungtynės žiūrovom tokios, kad 20 padarė ir visas rungtynės, visi žiūrovai laukia, kada baigsis tos rungtynės. Manau, kad mes tikrai gale žiūrovom irgi virpėjo širdelį prie televizijos ir čia, kai buvo tie -3, tai va tiek. Išskyrėt trenerį tą labai prastą startą. Kas nutiko ten? Nu, paprastas dalykas, aš manau, neatsakingas. Ten buvo pasikeitimas, gauni vieną, antrą, tritaškį. Iš po krešių neįmėtė Goranas, būdamas prieš mažiuką, nu, 2 taškelių trūksta komandai, kad tu pradžią padarai ir jau, nu, tai, nežinau, mes esmė, kad nenoriu aš šnekėti, bet gaus kokių reis žaidėjais, šneku, aš jiem aiškiu, nu, ką daryt, bet jie, nu, kitaip supranta, reiškiasi, tą krepšinį savaip jie supranta, tai, nežinau, 16:05 minutės, nu, aš galvoju, net būna, aišku, visko gyvenime, bet aš sakau, gal čia daugiau atsakingumo trūkumas. Ir manau, man greičiau reikėjo Watsoną išleisti, kuris tą badą būtų nutraukęs. Treneri, kaip atrodė tos 2 greitos Huskičios pražangos? Ar turit galbūt priekaištų arbitrams ir kiek tai turėjo įtakos rungtynėms? Čia dabar, žinot, čia kai pasižiūri video pasižiūri, viskas būna, aišku, kažkiek man, aišku, buvo labai keistų tokių pačių situacijų, labai panašių situacijų, kurios viena buvo traktuojamos taip, į kitą taip. Bet aš manau, ne dėl to čia mes laimėjom, pralaimėjom. Aš manau, kad čia, sakau, ta pradžia, pažiūrėkit, nu, kažkaip 4 kėlinį Goranas pradeda žaisti. Ir blokai, ir viskas, pažiūrėkit, kaip pradžia buvo, nu tiesiog baisu, 2 baudos iš vis, neįėjimas į žaidimą. Taip negalima pusfinaliai, nu, aš sakau, nu, Hebra, mes jaunava, mes iš vis negalim nieko sau leisti, mes idealiai turim sužaisti, kad juos aplošt. O mes sau leidžiam 16:0 ir tai grįžtam į rungtynės. Nu, ko pritrūko pabaigoj? Nu, aš susikaupimu. Pažiūrėkit, 5 sekundės viskas gerai, kaip Džefas aukojosi ir Edvinas tokį pražiopsojo po kašiavimą metimą.
sprantėt, la 5 sekundės, minutėje laiko. Ir tos 5 taškai dar galima buvo žaisti vėl atakoje, neatsakingas perdavimas. Nu, aš manau, sakau, aš jų prašau visą laiką, mes su jais, mes šiandien bandėm kai kuriais momentais juos apibėgti, nu čia nesamu. Ne mūsų komandai tai daryti. Nes nu, mes, nu, pažiūrėkit, na, šiandien gerai žaidžiam antradienį, kažkiek rytoj palisėsim, paskui kas antrą dieną, nu, be variantų. Jeigu mes rytoj tą greičio lygį bandysim atitikti, nu, be variantų, nu, nėra variantų. Tai aš manau, kai kuriais momentais mes jis buvo bėgom, aš jiems sakiau, bėgam į greidą, tik atsakingas ir tikslus perdavimas. O kiek mes sumėtėjim į autus tokių, nu, tai sakau, rezumė tokia, kad nu, su tokia komanda žaidžiant reikia geriau įsimesti metimą, negu daryti klaidą, nes tave iš karto baudžia. Kalbant apie Edviną, jis tapo Eurolygos finalo ketverto influenceriu ir vakar vyko Žalgirio areną stebėti Eurolygos kovų, kaip vertina tokį Edvino veiksmą. Ne, ir... žiūrėkit, čia tas klausimas, kurio nereikia jo eskaluoti, nes jis ten buvo gal valandą laiko ir manau, kad čia, žinot, daug kas nesužaidė, kurie ir nebuvo. Aš sakau, pradžioj pirmą pusę, pažiūrėkit, nėra Gorono, nėra Edvino, nėra Bičkauskio, nėra Džefo, nėra nei vieno žmogaus. Žaidžia visi Šulskis, Aurimas, Vatsonas. Visi žmonės, kurie realiai eina ant keitimo, visi tempė tą visą naštą. Tai aš manau, čia žinot, nereikia čia eskaluoti, nes galvoju, pergyvena ir visi nori, bet čia aš taip ir galvoju, aš jam ir sakiau, toks labai yra svarbus dalykas, nes visi tos dalykus mato ir iš karto laukia to dalyko, nesužaidė, ha. O dabar, jeigu būtų sumetęs 20, sakytų, matot, kaip gerai, kaip nuvėjau pasisėmė krepšinio gero. Taip, kad, va, čia aš manau, kad čia. Kalbant apie Eurolygą, turbūt stebit, ką palaikysit finale ir kodėl? Aš visumoj, mane Edvinas, nedomantas klausė, apklausą, pasakiau, kad Barcelona bus, bet visumoj, jeigu atvirai, tai ir prieš kažkaip, daug kas pasidavė spėliodamas prie Eurolygą, kad Jasikevičius vis dėlto, Jakubaitis veikia tą komandą. Bet visumoje mano buvo favoritas Realas ir, kaip jis, ne, aukštas jau. Tavaresas MVP. Tai, sakau, mes vakar tą šnekėjom su, kai ir su Domu, sako, ir mano buvo, bet sako, visi sako, ir aš pasakiau. Tai aš galvoju, kad Realas, aš galvoju, kad laimėjau. Kiek nustebino Barsos pralaimėjimas? Na, ką čia, tai toks gyvenimas, žinot. Galima pažiūrėti, vieni žmonės, kiti žmonės sužaidžia, žmonės žaidžia, aišku, kažkaip galvojau, kad kažkaip tikrai Barsat nu, turėtų į finalą, bet čia gyvenimas. Trenerė, aš net nebejoju, kad Jonavoje bus didelė krepšinio šventė antrose rungtynėse, kokio palaikymo galbūt tikitės ir kiek tai lems tas fanų palaikymas? Tai, suprantant, mažesnėm komandom, tai palaikymas dar du kart daugiau duoda. Rytė irgi palaikymas, rytas palaiko savo komandą, viskas gerai, bet tai mažai komandėliai, kaip Jonavai, tai yra tikrai šeštas žaidėjas. Tai aš galvoju, kad mes nu vis tiek Jonavoje atsikau žmonės, manau, padarysim išvadas. Aš galvoju ir prieš Vilkų žaidėjim ir čia savo, mūsų tikslas yra duot kovą, nes nu, gerai būtų laimėti, bet... Nu... Ir dar sekant kolegos klausimą, šiandien rungtynių pradžioj rodėt auklėtiniam, kad nusiraminti ir na, vis tiek prie Jonavo žiūrovų irgi tikriausiai reikės daugiau dar tos ramybės, nei kad čia Vilniuje. Ta prasme. Nu, turiu mintį, kad na, neskubėti kažkur ar kažko nu, tai, sprendimų priimimo faktas, prasme. Žiūrėkit, mūsų realiai vizitiniai korteliai beveik visą sezoną buvo ta, kad mes prieš pajėgesnės komandas visą laiką žaisdavom tokį lėtesnį žaidimą. Daug žaidimo tų prieš du, ieškom klaidų, numetam kamulį laisvam, pataikyt. Aišku, dar vienas faktorius, kuris, manau, lėmė šiandien nu, labai prastas mūsų pataikymas iš toli, apie 20%. Nu, jeigu pradedant, jūs pažiūrėkit, pradedant 16-0 ir su tokiu pataikymu, tai, manau, mes nu, tikrai gerai atsitiesim. Aš galėčiau, kaip sakant, tiem žmonėm duot velnių ar turėti priekaištų, kaip sakant, kad nesužaidė kažkurie, nu, bet jie dirbo gynyboje, kai kurie ten, tą žinot. Na, manau, tikrai netragedija.